Krisas Loftonas vėl didina skirtumą 81-50. Neptūnas dar gali pamatyti ir šimtu pradžiuginti savo sirgalius. Aaronas Bestas. Žmogus dalyvavęs oro karaliaus konkurse, karalius Mindaugo taurės. Žinoma, turi ką įrodyti, būdamas jaunas ir visiškai neapsitrynęs kojų LKL čempionate. Egidijus Dimša, čia kaip jo metimą pučia Drew Gordonas, įspūdingas gynybinis epizodas. Veiksmas jau persikelia į kitą aikštės pusę, Gordonas Jucikui, o Jucika... Pataiko jau antrą kartą iš eilės, iš to paties taško, Krisas Loftonas apvogė Gytis ir Rutavičius, sunki pradžia. Juventus gynėjai, porą klaidų, o dabar Gerajus Grantas dėjimu iš viršaus uždaro Kriso Loftono perdavimą. 8-4, pirmauja Neptūnas. Dovis Bičkauskis. Dešinė ranka, netaiklus metimas, čia Pukaitis atkovoja kamuolį ir gauna stogą nuo Lauryno Beliausko. Laurynas Beliauskas blokuoja Vaidą Čepukaitį, šypsosi visi komandos draugai ant atsarginių žaidėjų suolelio. O dabar Lietkabelis turi laiko atsakymui. Gintaras Leonavičius, viena sekundė, Gintaras Leonavičius iš trijų taškų zonos, yra! Yra! Štai toks finišas! 77-75, fantastiškas ketvirtfinalio startas. Ir tiesiog užuojauta Vytautui. O triumfas, kurį dabar sukėlė, čia Gintaras Leonavičius. Na, Virginijus Šeškus dabar yra nelaimingiausias žmogus žemėje, be jokios abejonės. O tai, ką tik išgirė tiek Gintaras Leonavičius, yra tiesiog fantastika. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujieną socialiniame tinkle Facebook.